Gavau dovanų šitą knygą. Skaitysiu vieną iš eilėraščių. Vytautas Mačernis, jaunystė. Vidurnaktį dažnai aš pabundu, kada keistai, keistai visuose, visos namos tylu. Ir aš nebežinau, kas daro su manim, bet man kas kart sunkiau tokiom naktim. Išspręst gyvybės ir mirties liktis, su begalė nežinomųjų, veltui aš laukiu, niekas man nepasakys. Atėjęs iš erdvių giliųjų, kodėl kas nors yra, kodėl aš pats esu didžiausia paslaptis visatos slėpinių.